Tony Sports. Viskas krepšiniui. Kas atvažiavo, palaukė? Visi suvažiavo. Iš tikrųjų, laukėme dar Antano Klausko atvažiavo. Todėl, kad šiai dienai nieks neaišku su Robertu Lietuvu. Jau šiandien visi nesitreniravo, bet turi būti atlikti jam dar pakartoti tyrimai. Ir tada galėsiu galbūt daugiau pasakyti. Man gydytojai daugiau pasakyti. Kada tie tyrimai? Labai džiaugiuosi dėkingas Antanui, kad jisai sutiko padėti ir atskrenda ir galbūt net šiandien vakarinėje dienose kažkiek gal jisai startuos. Nežinote, bet kokiu atveju tų didelių yra ne tiek daug ir rotacijai treniruotėse šiek tiek pasikeisti. Dar kitą smulkį traumą, tai reikia galinti. Žmogus galinti. Dar tas kričiulis, kaip jis atrodo, buvoja? Jam viską tiek. Kam reikia? Jonai Mačiuliui. Sportavo, treniravosi. O kaip su kitais traumuotais, kurie iki šiol pakrepšė visą? Visi juda, niekas nesiskundžia. Ronaldas turi kaukę, bet nuo šį ryto gyvai nežaidėm, sakysim, kontakto nebuvo. Tai nieko, Simo klausė, Simas viskas irgi gerai. Kiti vyrai irgi. Lyg tai jau naktim nebesikelė. Matysim kaip šiandien. O aš noriu paklausti, ar Kavaliauskas buvo vienintelis kandidatas galimai pakeisti nuo Jis buvo toks artimiausias ir logiškiausias, dėl to jisai, kai su mumis buvo iki pat galo, jis žino visą sistemą. Jis atidirbęs, jisai dabar sportavo ir geriausią formą. Apie motyvą kalba nebuvo? Buvo, bet žinote, žmogus dabar susikoncentravęs ir galbūt tuo atveju, jeigu jau čia niekas nesigauna ir tada šaukime, aš tikiu, kad jisai būtų, sakysime, atvažiavęs, jeigu jau kritinė situacija. Dabar dar neaišku, tas pats, sakysim, Antanas važiuoja su tam, kad jisai nėra garantuotas. Jeigu jau kokas pasveiksta, tai jisai tik tai, sakysim, treniruošių stovyklių. Jis šitą supranta, šitai supranta. Aš noriu pasakyti tokį dalyką, kadangi jūs turite apsispręsti dėl kandidatų, kurie važiuos 20-os. Ar šitie nauji Jasaitės susigūdžių labai, jeigu jau tai nereikti net pakeitimą jų poziciją žaidėjų, ar nebūtinai? Nu, aš manau, kad jie centrų nepakeis. Aš manau, kad vis tiek kaip jūs įsitikėjo pozicijos. Matysime, duokit laiko šiek tiek pasitikėjo. Tada tam ir ten darome, kas treniruotės, kad jūs matysime, kaip kas atrodo. O iš tikrųjų treniruočio Reinaldo Jasaičio istoriją? Nu, supraskite, kad tos pirmos treniruotės mes pamėgėm, pasikartuojom kažkokius derinius, tai ką jūs norite, kad aš nuspręšiu. Nebūkit jokingi. Pasirašėt su Lenkų komandą su kontraktu? Taip. Lenkų turėjo finansinį sunkumą, ar nesidaugino? Ar čia dabar mes nepalinkime galvom? Nu, šiek tiek. Šiek tiek apirinkime. Ekskursus. Tiesiog gal kokios priežastys lėmė, kad mes sutiko treniruoti Lenkų komandą? Manau, pagrindinė priežastis tai, kad tai yra Eurolygos komanda ir manau, kiekvienas treneris nori ar svajoja dirbti su Eurolygos komanda. Taip, jie nėra pats stipriausias klubas, nėra pats galingiausias finansiškai ir turbūt ne vienintelis šiais laikais Europoje, kuris išgyvena negeriausius laikus. Kartu tai įdomu, man tai yra naujas iššūkis. Komanda aišku, kad bus ten jauna kažkokių tai ir jaunų Lenkų žaidėjų ir negalėsim skambių vardų pasikviesti, bet vadovai pasitiki manim, gerbia tai, ką aš padarėjau iki šiol,
man tai irgi dar buvo viena priežastis tokia. Girdėjau labai daug gerų dalykų apie, apie geras sąlygas, apie gerą organizaciją. Bet to yra lietuviai dirba ir, ir palikė tik, ger, tik geriausius prisiminimus. Tai dar labiau mane įpareigos nesugadinti to vardo. Ir, na, taip ir apsisprendžiu. Ar jūs greitai apsisprendėte ir kokių pasiūlymų? Nebuvo tų pasiūlymų, bet žinote, kažkaip kalbėjomės, kalbėjomės ir šeimoje. Vis tiek neužiūrų Mario ir, ir čia arčiau, bet o, kiekvienas tas darbas, kada dirbi, sezonas man reikandos. Sakau, turbūt labiausiai nulėmė tai, kad tai yra Olijos komanda. Aš tik noriu pabaigai paklausti, kada konkrečiai žadėsit pasiruošimą rungtynėms su Nikita? Kada konkrečiai? Manau, kai būsim Kaune. Tony Sports. Viskas krepšiniui.